Sveikinuosi su visais pulso klausytojais. Nuo šiol penktadieniais, nuo 14 iki pat 15 valandos. Visiškai nauja laida mūsų eteryje, naujame tinklelyje, vasaros tinklelyje. Tai laidų ciklas Žiauri tikrovė, iš tikrųjų pavadinimas gana keistas, bet turbūt atspindintis laidos turinį. Na, kaip ir minėjau, penktadieniais nuo 14 iki 15 valandos, visa tiesa taip pagalvo apie mus, apie lietuvius, kaipgi mes atsiradome ir kaip gyvename. Na, o ją ves nepriklausomos istorijos tyrėjas ir tinklalapio lietuva.org redaktorius. Lietuvos.org redaktorius Aivaras Lileika. Labą dieną. Labą dieną, Lietuva. Labą dieną, Panevėžy. Tikrai džiugu paimti tokią žiaurią temą, kaip žiauri tikrovę. Nes šiai dienai, jeigu mes pasižiūrėsime į mūsų aplinką, didžioji dalis žmonių masto, kas čia kaip yra, kodėl čia taip nesiseka. Lyg tai ir turėtų kažkas tai keisti, bet jeigu mes pasižiūrėsime, kas per 20 metų tos mūsų vadinamosios laisvės įvyko, mes pamatysime, kad pavyzdžiui, išsivystė tokios nacionalinės vertybės pas mūsų, kaip nacionalinė epidemija šiai dienai yra skurdas. Nacionalinis paukštis šiai dienai Lietuvoje yra kelių erelis. Nacionalinis įprotis yra spjaudimas ant kaimynų. Nacionalinis drąsuolis tai yra emigravęs lietuvis ar bent šakos kabantis. Nacionalinė mislė tai yra šaknis Lietuvoj, o vaisiai visi užžiūrėjo. Nacionalinis eksportas per tą 20 metų tapo lietuvaitis. Nacionalinis paslaptis tai yra dingę Europos Sąjungos ir mokesčių mokėtojų pinigai. Nacionalinė karikatūra šiai dienai galime įvardinti demokratiją. Nacionalinis kvapas tai yra daniškų kiaulidžių smarvė. Nacionalinis pastatas tai yra sovietinis griūnantis daugiabutis. Nacionalinis paradoksas atsigaunant ūkį dirbti nėra kam. Na, iš tikrųjų, žmogus galbūt nesusigalvoja, bet viskas sustatėte į savo vietas ir kaip pradeda galvoti, kad, na, apie tai ir kalbama yra ir panašiai mes ir vadiname, tik nepavadiname daiktus turbūt tikrais vardais. Jo, tai va tai yra paradoksas, kad mūsų kraštas gali išmaitinti 10 kartų daugiau žmonių, bet yra iš jos bėgama. Ir vietoj to, sakykim, kad kokie japonai verštusi į mūsų šalį dirbti ir džiaugtis ar britai, yra priešingai, lietuviai veržiasi, kas į Britaniją, kas į Vokietiją, kas į Ameriką. Kas į Japoniją, šiai dienai turbūt mažai tokių jau sumažėjo po tų įvykių, bet akivaizdu, kad mes per tą 20 metų atsidūrėm ties slenksčiu, kuriame mes iš esmės stovėm ties pasirinkimo. Ar mes išliekame, ar mes neišliekame. Tai va čia ir yra iš tikrųjų žiauri tikrovė, nes dar tokio klausimo mes niekada galbūt neuždavėm per paskutinį šimtmetį. Toks panašus klausimas buvo, kai buvo 1863 metų ne sukilimas mano supratimu, o laisvės kovos, nesukilti gali prieš teisėtą valdžią, tuo tarpu caro valdžia buvo neteisėta, tai vadinasi buvo laisvės kova, o ne sukilimas. Tai po tos laisvės kovos buvo uždrausta kalbėti lietuviškai, buvo uždrausta tiesiog žmonėms baigti universitetus ir dirbti vietoje. Ir tada taip, mes atsistojom ties išnykimo slenkščių, kur viską pakeitė labai gerbiamas iš tikrųjų asmo, Jonas Basanavičius, kuris surištas tiesiogiai beveik su šitom žemėm yra, nes netoli iš čia kilęs. Tai būtent vietinis žmogus, sakykime, padarė lūžį Lietuvoj, pasakydamas, kad turi būti kažkokia tai aušra. Ir jeigu mes nesuvoksime šaknų priežasčių, kodėl per tą 20 metų atsigaunant ūkį dabar nebėra kam dirbti, kodėl mūsų tauta, jeigu pasižiūrėsim, aš manau, turbūt bus sumažėjusi mažų mažiausiai apie 600 tūkstančių, mažų mažiausiai, nes šiaip per metus išmirsta apie 20 tūkstančių sumažėję. Tai yra, koks va, pavyzdžiui, aplink Panevėžio rajono. Berods dabar tik 100 tūkstančių yra, kažkada buvo 130. Ne, 20 tūkstančių gyventojų miestelės. Remigala. Remigala. Tai įsivaizduokit, į metus po vieną Remigalą. Gal ir tiek net nėra, tai mažiau gal net Remigalą, jeigu, sakykim, pusę Pasvalio, jeigu imtume. Tai. Jo, tai va, per du metus išnyksta toks tiek gyventojų, kiek yra Pasvalys. Įsivaizduokim, kas du metai dingsta po Pasvalį. Lietuvoje ir atsiranda kažkokia tai juodoji skylė. Ir jeigu mes nesuvoksim priežasčių, nesuvoksime ir pasekmių, ir aplinkybių, kuriuose mes esame. Ir esame iš tikrųjų pačioj žiauriausiai tikrovėje. Ir tą tikrovę savotiškai man labai gerai apibūdino ir Lickas, kuris pasakė, manęs dažnai klausė, kas Lietuvoj bus, kai emigruos visi gyventojai. Na, ir Lickas ir atsako, bus gerai.
Tikrai reikėtų paprašyti, kad kaimynai, lenkai ar baltarusiai prižiūrėtų tuščią tėvynę. Palikti be priežiūros nevalia, gali arabų prilysti, o dar su sprogmenisimis pradėti žaisti. Užtat labai svarbu geri santykiai su kaimynais. Retkarčiais paskambintumėm tiems kaimynams ir paklausim, kaip ten mūsų laukai ir kloniai. Sausra, nu palaistikit. A, dar Panevėžys nesugriuvo dramos teatras. Nu tai parenovokit laisvalaikiu. Valdovų rūmai Vilniuose vėl kažkas vaidenas, tada pakrapkit švežtų vandenėlių. Tai dar geriau turbūt būtų išnuomoti Lietuvą kinams. Gal, Lietuva brangi. Dviprasmiškai. Gal pavyktų užnuomoti už tokią sumą, kad ne vienam lietuviui ne užsienį nebereikėtų dirbti. O jeigu reikėtų, tai užsidirbę gal po 10 ar 20 metų grįžtumėm ir viską pradėtumėm iš naujo. Taigi, savotiškas gaunasi toksai juokas prie suskilusios geldos iš vienos pusės. Ir iš esmės, jeigu mes pasižiūrėsim tos institucijos, kurios visi rimtais veidais kažką tai dirba, sprendžia problemas, bet tų problemų kaip daugėja, tai ir daugėja. Čia yra labai svarbu mano supratimu atrasti tas šaknis, tas priežastis, kodėl pas mus ta žiauri tikrovė. Ir todėl tas laidų ciklas iš esmės mano supratimu turėtų prasidėti nuo pirmosios laidos, kuri įvyks... Šiandien mes startuojame su įvadine laida, tai, o pirmoji laida iš tikrųjų tai bus balandžio 22 dieną irgi. Balandžio 22 dieną. Irgi tokia dviprasmiška diena istorija. Taip, daugia prasmiška, nes daug gimtadienių tą dieną švenčia garsių žmonių, dar senesni žmonės prisimena ir švesdavo. Asocijuojasi vis tiek. Jo, kas švesdavo iš Sovietų Sąjungos, kas švesdavo iš Vokiečių imperijos, tą ypatingą dieną balandžio 22 dviejų diktatorių gimtadieniai. Susieti, tai jo, savotiškai taip, nes be jų mes esam neatsiejama dalis, nes mes šiai dienai esame, sakykime, vis tiek kažkokios tai valstybės dalis, jau nebesam savarankiška dalis, prieš tai buvom irgi. Tai va, nuo balandžio startuoja ir mes tada, aš manau, peržvelgsim, pradėsim, aš manau, reikėtų pradėti nuo pačių galbūt skaudžiausių įvykių, kuriuose atspindima tasai lūžis, kurioje mes esam. Mes esam ne todėl, kad mes... nekūrėm problemų, bet tas mes tada, kad buvo sukurtas problemas, į kurias mes pakliuvam. Aš manau, kad, žinot, kaip susitarkėm, mes padarome galbūt trumpą tikrai per trūkėlę, kad žmonėm, na, kol kas dar intrigą sukelti, apie ką mes kalbėsim laidoje, iš tikrųjų, netrukus grįšim vėl į pulsą atėti. Kągi, tęsime toliau laidų ciklą. Šiandien yra pirmoji laida laidų ciklo Žiauri tikrovė. Beje, priminsiu, kas negirdėjote, kad mes kiekvieną penktadienį nuo 14 iki pat 15 valandos pulsą eteryje kalbėsime apie visą tiesą apie Lietuvą, apie mus pačius ir ją veda nepriklausomas istorijos tyrėjas Aivaras Lileika. Aivarai, mes prieš išsiskirdami kalbėjome, na, pristatysime klausytojams, kas bus per laidos, koks ciklas, kokie metai apimti ir apie ką daugiau diskutuosime. Tai taip maždaug yra numatytos apie 10, galbūt daugiau laidų bus, vėl priklausys nuo to, kaip klausytojams bus įdomu, ar jie skambins, ar jie dalyvaus mūsų tose laidose, ar rašys klausimus, ar rašys savo pastabas papildymus. Tas irgi labai mano supratimu reikšminga, nes istorija, kurią mes visi kartu, tai yra praeitį, mes visi kartu dalyvavom, sakykime, Baltijos keli, dalyvavom valstybės atkūrime, kas dalyvavo valstybės okupacijai, kas dalyvavo valstybės vėl tam pasipriešinimo idėjim. Tiesiog būtų įdomu išgirsti ir klausytojų nuomonės, kad jie paskambintų ar parašytų į elektroninį paštą jums ir išsakytų savo ir mes galėtumėm net papildyti, kurti tą istoriją savotiškai kartu, atskleisti tą daugialypiškumą ir požiūrį skirtingumą. Tai mano supratimu, iš tikrųjų, mes paimsime tą laikotarpį, kuris yra, sakykime, galbūt nuo šiandien, bet važiuosim atgal. Vat labai įdomus dalykas, kodėl mes grįžinėjame. Iš tikrųjų, istorija prasideda tyrinėjimai nuo pat pradžių, kai formavosi, sakykime, Lietuva, o mes važiuosime... Pavyzdžiui, jeigu tu matai žmogų, na, pavyzdžiui, net ne jeigu matai, bet jeigu tau išlūžo ranka, arba abi rankos, tai gamputavo. Tai čia yra žiauri tikrovė, iš tikrųjų, bet tu... Ta amputacija buvo pasiekmė, tam pasiekmė ligos ar pasiekmė tam tikrų įvykių. Ir pirmą reikia konstatuoti faktą, nu tiesiog, va, nebėra rankų, nebėra kojų, tam, ar galvos nėra ir gyvenam be tos galvos toliau sėkmingai. Tai tiesiog reikia konstatuoti faktą. Ir todėl, mano supratimu, mes turim pradėti nuo to, kur mes dabar esame, tame
tokioj bačkoj, kaip aš sakau. Yra labai įdomus tavas bačkos palyginimas, aš jį jau keliose kartuose kitose radio laidose televizijos kartuoju, bet dar pakartosiu, nes galbūt žmonės negirdėjo. Tai yra senoviai Stambule, Konstantinopolyje, anksčiau dar, buvo bausmė vagims, kyšininkams, kitokiems nusikaltėliams, nu, sakykim, įsivaizduokim, nėra tokio įstaigos kaip kalėjimas, o yra tiesiog va tokia bausmė. Tokiems smulkiems vagišiams, kur sėdi galbūt savivaldybėj, kur sėdi Seime, galbūt, o tokiems va, būdavo bausmė taikoma. Vieša bausmė. Ir ta bausmė labai paprasta. Yra viešos išvietės, nu, sakykim, vieša išvietė prie Seimo, ir iš tos viešos išvietės tas nusikaltelis, kuris pavogė ten 10 litų ar 1000 litų, turi savo rankomis kibiriukų iškabinti visą tą šę, supilti bačką, kubilą tokį, labai pakankamai didelis, nes dažniausiai neis vienas tą 10 litų pavogdavo. Atsiranda draugų, kaip. Jo, jeigu jam draugai padėdavo tą didesnį kiekį pinigų išnešti, tai kartu visi ir semdavo tą šę. Tai prisemdavo tą bačką pilną kubilą šę, ir tada į tą kubilą patys sulipdavo. Jeigu nesulipdavo, padėdavo be abejo STT, policija ir kitos tarnybos, kad jie ten suliptų į tą savanoriškai. Nu, arba priversdavo. Tai sulipdavo ir tada pastatydavo, sakykime, kokį vyčio ar kokio geležinio vilko rinktinės karį su dideliu kardu, kuris laiks nuo laiko sumajodavo to kardu tiesiai virš tos bačkos. Ir jeigu norėdavai, kad tau galvos nenukirst, tai turėdavai panerti. Nori, nenori. Jo, nori, nenori, turi panerti, nes jeigu nepanersi, nukirst galvą tasai geležinio, sakykim, vilko, karys ten, ar panašiai su teisėsauga surištas asmuo. Tai ir veždavo per miestą viešai parodyti, kad tai yra vagis. Ir tokia buvo bausmė. Ir laiks nuo laiko sumodavo. Tai šią dieną, jeigu mes pasižiūrėsim, mes visi gyvenam taip, toj bačkoj, ir laiks nuo laiko mums krizė kokią nors kalavijų šmast, ir mes visi neriam. Ir po to tik diskutuojam apie tai, kaip skiriasi taša nuo toša. Ten mažiau, o ten daugiau, smirdė, ten mažiau. O mojojo šiai dienai tie patys, kurie vagė tos pinigus, iš tikrųjų. Ir todėl aš sakau, mes turim pradėti nuo problemos. Ir tada, pamažu, mes galim pasiekti, kodėl mes atsidūrėm toj ši bačkoj. Kodėl stovi ne tie žmonės, o stovi kiti žmonės. Ir kodėl sėdime mes dažniausiai toj, o ne tie, kurie iš tikrųjų turėtų ten sėdėti. Tai iš tikrųjų ir tos visos istorijos laidos, aš manau, mes pradėsime nuo 1993-94 metų įvykių, kurį galima apibendrinti vat, vieną eilutę tiesiog. Kas valdo maisto tiekimą, valdo žmonės, kas valdo energiją, gali valdyti visą žemyną, o kas valdo pinigus, valdo pasaulį. Dar galiu pakartoti klausytojams, kas valdo maisto tiekimą, valdo žmonės, kas valdo energiją, gali valdyti visą žemyną, o kas valdo pinigus, valdo pasaulį. Ir čia jūs pamatysit, kodėl iš esmės visi tie 93-94 metų įvykiai, kuriuose dalyvavo daugelis, neatsiejamai, privatus bankai, ir panašiai bankrotai įvairūs, politinis lūžis. Tai tiesiog aš vat, klausytojai norėčiau, kad jie jau pasiruoštų pirmai laidai savo klausimus, savo pastebėjimus apie 1993, 1992 ir 94 metų įvykius, kur yra tas lūžio taškas, kuriame mes iš esmės buvom pasodinti, sakykim, į ekonominę ši bačką. Apskritai, iš tikrųjų dabar taip prisimenant irgi, na, lūžis Lietuvai, tikrai tie metai buvo ir teisingai sakot, klausytėm noriu pasakyti tikrai, kad bet kada galite mums skambinti į radio stotį arba rašyti elektroniniu paštu muzika@pulsas.lt ir būtinai mes perduosim Aivorui klausimus ir kartu, manau, tikrai įdomiau bus padiskutuoti, ką jie klausytai. Taip, nes daugelis turbūt dalyvavo, prisimena ir labai asmeniškai, ypač bankų privačių lietuviškų bankrotas palietė daugelį asmeniškai ir tiesiog būtų įdomu išgirsti, kaip žmonės mato, kodėl tai vyko. Kad jie paaiškintų, nes mes visi, kodėl jie nešė netgi tos pinigus, sakykime, tos privačius bankus, nes tada bus aišku, kodėl jie atsidarė. Ir tai čia yra bus pirmoji laida ir po to mes pamažu, be abejo, pereisim, pasieksim, kalbėsim antrojo, trečioj laidoj, jeigu taip žiūrėti,
apie daugiau, ką mes iš tikrųjų atkūrėme vasario kovo 11 dienos, ar Lietuvos Respubliką, ar Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Čia iš tikrųjų nustebins, na, mes diskutavome prieš, prieš laidą ir net nesusivokėme, bet Aivaras ir išaiškins, kad taip, nes nieko neatkūrė. Didelė tikimybė iš esmės mes turėtumėm atkurti net ne Lietuvos Respubliką, o Lietuvos didžiąją kunigaikštystę pagal visus teisinius aktus, nes tokia buvo sostinė. Ir panašiai, ir kadangi vasario 16 aktas, tai va čia bus dar kitos laidos apie vasario 16 aktą. Tai ta prasme mes pamažu, pavyzdžiui, Karaliaučiaus klausimas likimo irgi liktai mažoji Lietuva prisijungia, bet prisijungia tai dabartiniam Tilžėje, tai yra dabartiniam Sovietskė prisijungia prie Lietuvos, kodėl kam dabar Sovietskas priklauso, ta prasme, jeigu prisijungia, tai mažoji Lietuva ne Klaipėdai, o Tilžėje, jo, tai klausimas, kodėl Tilžė iki pat šiol yra, sakykime, kažkur tai svetimos valstybės teritorijai. Irgi svarbus klausimas, šiek tiek labai mažai galbūt paliesim ir 39-50 metų įvykius, kurie liečia tuo metu Lietuva neteko kas trečio gyventojo, tai yra mes tą skaičių gyventojų, kuris buvo 39 metais prieš karą, pasiekėm tik tai apie 1980-70 pabaigoj metų. Tai yra, kas trečias Lietuvos gyventojas buvo arba nužudytas, arba išsimtas. Tai yra, mes netekom 1 milijono gyventojų. Nu, panaši humanitarinė katastrofa šiai dienai yra su emigracijom, su savižudybėm. Toliau paliesime Smetonos valdymo laikotarpį nuo 18 iki 39 dar anksčiau. Tai vat buvo 1905 toks Vilniaus Seimas, kuris ir užbrėžė gairės, ką mes turim atstatyti. Dėl ko susirinko vasario 16-18 metais, dėl to, kad 1905 metais buvo Seimas Vilniaus didysis, kuriame ir buvo atstatyta Lietuvos didžioji kunigaikštystė, toliau tik tai pasekmės. Tik tai tie, kad mes nesuvokdami tų pasekmių, mes užprogramuojame savo ėjimą kaip tamsoje. Mes nematom, kur einam ir visą laiką susitrenkiam galvą. Ir vieniems ta galva sutrenkta nebeatsistato niekada į vietą, labai tas turbūt akivaizdu mūsų valdžios institucijose dažniausiai tas pasimato. Aš dar noriu pridurti galbūt ir klausytojams irgi, kad na, išgirsite ne tik tai, ką mokykloje galbūt mokėtės sausus ir pagrindinius faktus apie tą vieną kitą datą. Taip. Tiesiog mes gilinsimės, tiksliau Aivaras pasakos, na, hipotezės ir visa kita, kodėl taip ir ne kitaip. Na, ir įdomus faktus. Jo, nes faktus. Iš tikrųjų žmonės mano supratimu, pavyzdžiui, jeigu suvoktų, kaip veikia bankinė sistema, jei suprastų, tai jau sekančią dieną turbūt prasidėtų revoliucija. Bet tai vat tiesiog esmė yra be abejo supratimas ir dar kartą supratimas. Nes, pavyzdžiui, tautos plėtra, jos augimas ir mūsų visų yra užimtumas. Jūs dabar net nustepsit, yra ne tavo rankose. Tautos plėtra, augimas, nu, valstybės to pačiu ir galiausiai visų mūsų užimtumas yra ne tavo rankose, o yra kelių žmonių rankose. Tik tai kelių. Ir vėl konkrečių asmenų galima sakyti, kurie šiaip neneša jokios atsakomybės. Sakykime, jeigu UAB vadovas neša atsakomybę, 100 litų, tu tenai nesumokėjai mokesčių, tave atėjo, uždarė, viskas, kalėjimą gali net pasodinti už tai, kad 100 litų tu nesumokėjai, ir be ūkininkui tenai kainą nustatė tokią valstybę už pieną. Nu, jisai pila tą pieną, nes neapsimoka. Ir ne nuo jo priklauso, iš vienos pusės. Ir kas keisčiausia, pavyzdžiui, jeigu UAB atsakingas esi, uždaroji akcinė. Jeigu ūkininkas atsakingas už karvę, jeigu nepamaitins karvę nudvės, jeigu tenai mašinus, kurios vat, žmogus gal klausos remonto, jis atsakingas už tą remontą, tai jūs nepatikėsite, pas mūsų Seime, prezidentūroje ir savivaldybėse žmonės, kur dalina daugiau nei milijardus litų per metus, neneš atsakomybės. Už milijardų litų dalinimą. Neša. Vat aš apsirikau 10 milijardų litų. Kas tokio, ar ne? Nieko, tu apmokėsi. Vat tu, kuris klausaisi ten mašinų detalį. Jo, padidinsim šiek tiek. Nu ką, suklydom ant milijardų 10 ar bent 100 milijardų. Bet žinom, kaip išlyginti, vas nelabai lengvai. Jo, tai vat mano supratimu, kad mes turime suvokti. Dabar mes esam labiausiai išvaldomų, labiausiai kontroliuojami tarsi fasado tokio, kuris vadinasi šiai dienai vyriausybė.
Ir tai visur yra. Ir, nes jisai neneša atsakomybės, o kuris neneša atsakomybės, arba yra psichinis ligonis, nepakaltinamas, arba tai yra tasai rusiškas žodis vorvzakonė. Tai yra įteisintas vagis, kuris naudojasi sukurtą sistemą. Tai mes turim fasadą, kuris valdo iš esmės mūsų gyvenimas ir kurios mes nevaldome. Taigi, mes lyg tai ir civilizuotam pasauliu gyvenam, lyg tai ir demokratiškame kažkokiam tai, bet tai yra galima pasakyti šiai dienai sapnas. Ir tokia žiauri tikrovė, todėl ir laidos vadinasi žiauri tikrovė, nes tai yra sapnas. To nėra, nes tu savo šiai dienai, pavyzdžiui, jeigu paskaičiuosi, kiek tu atiduodi mokesčių, tai vat paimk 30% iš karto sodrai, dar darbdavys 35% ar kiek ten atiduoda, nu 30 sakykim, jau grubiai 60% tu savo atlyginimo atiduodi tam, kad padengti tos netyčiai išleistus milijardus. Ir kaip tai sakau, gerai, kad žmonės nesupranta iš vienos pusės, nes jei suprastų, jau sekančią dieną turbūt eitų su šakamis ir sakytų, diduok, tu man tą 70% mano išleistų mokesčių, nes aš noriu, kad kaip valstybės tikslas yra ne tai, kad aš investuoju valstybę ir vis nuostolius, bet į mane valstybė turi investuoti ir aš kaip investitorius turi žiūrėti tas mokesčius. Aš jeigu atnešiau 100 litų, įdėjau į tą renginį, kuris vadinasi biudžetas per pajamą, tai aš iš jo turiu gauti. Tai aš įdėjau 100 litų ir aš matau, jeigu palūkano 7%, tai aš per metų pabaigai gaunu 110 litų. Bet nėra taip, kad aš kaip į tušę ir vis daugiau reikia ir vis daugiau, nes kažkas tai daro klaidas milijardais. Ir neneš atsakomybės. Bet sakau, dar labai gerai, kad ta žiauri tikrovė yra tokia, kad mūsų klausytojai šito nesupranta. Manau, kad po jūsų laidų iš tikrųjų šiek tiek ir susidarysiu įspūdį. Nu, kaip pasakyti, iš vienos pusės, jeigu tai vėl pasižiūrėti, didžioji dalis šiai dienai yra prakredituoti ir skęsta skolose. Ir jie nieko nekuria, kaip tik tai atidirbinėja už tas skolas, kurias padarė. Vėl tas laikotarpis, mano supratimu, yra 94-92 metai. Prasme, kol mes šaukiam laisvę, kažkas tai pasirūpino, kad mes būtumėm va tasai paradoksas toksai nacionalinis, kaip pačioj praspjaudimas ant kaimynų, drąsuolis emigravęs lietuvis, mislė nacionalinė, šaknis Lietuvoje vaisiai užžiūrėje, eksportas lietuvaitės, karikatūra demokratija, kvapai kiaulydžių danų pas mus, nu ir panašiai, atsigaunant ūkiu, jau žiūrim ir nebeliko kam dirbti. Taip pabūna. Gerai, darome gal darbų trumpą pertraukėlę, vėl netrukus grįšime, pratęsime laidų ciklą, žiūrėti tikrovę. Grįžtame toliau į Pulse Etrį, dar kartą primenu šiandien įvadinę laidą, laidų ciklo žiūri tikrovę, penktadieniais nuo 14 iki 15 valandos. Mūsų Etrėje galėsite girdėti nepriklausomą istorijos tyrėją Aivarą Lileiką ir jo pasakojimus apie žiaurę tikrovę iš tikrųjų. Aivarai, prieš tai mes apžvelginėjame laidas, galbūt ir tęsime, kokios bus, na, iš ko susidėstas mūsų laidų ciklas. Jo, toliau, kaip aš minėjau, reikėtų be abejo paliesti kitą laikotarpį, kurį dar seneliai, babos, sakykim, turbūt dar taip kaime žmonės vadino savo protėvis baba, dėdukas. Tai prisimena 1905-uosius, 1863-uosius, 1831-uosius, kurios, sakau, neteisingai mes vadinam sukulimais, nes tai buvo valstybės atkūrimas. Nes mes visą laiką stengiamės atkurti valstybę, kurios sostinės yra Vilnius. O vienintelės valstybės sostinė Vilnius, kuri buvo, nebuvo jokios Lietuvos Respublikos. Tokia tik atsirado 1922 metais, kai priėmė konstituciją ir patvirtino. Iki 22 metų, vadinasi, nelabai ta valstybė galėjo su sostinė vadintis net Lietuvos Respublika, nes konstitucijos buvo tik laikinai ten trumpą laiką kažkiek. Tai. Bet tai buvo Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Ir tai yra mūsų tapatumo dalis. Ir jeigu mes nesuvoksim, kad mes esame išvestinę šito palikimo, kad tai yra mūsų paveldo dalis, o ne mūsų kažkoks tai svetimkūnis, tas pats kas paimti ir pasakyti, nu, pavyzdžiui, koks nors žmogus turi 70 metų amžiaus, garbaus amžiaus pilietis ar pilietė, klausosi šiai dienai šitos laidos ir dabar jai pasakytų, o žinai, tavo gyvenimas prasidėjo, kai
nu, sakykim, kai užėjo sovietai kokie. Nuo 1900 ten kokių, kai partizanus paskutinius iššaudė, 1900 kokiais 57 metais. Ir visus ten iš kolūkių per tą visą per sodybų grevimo metą sukėlė į tos daugiabučius, į mažas koncentracijos stovyklas. Tai vat, nuo ten tavo gyvenimas prasidėjo, bet palauk, mano gyvenimas, bet jeigu man kaldinės vieną kartą ten pakartotas melas, nu yra tiesiog melas, antrą kartą pakartotas, aš jau sobėjau, tris kartus pakartotas, ar tūkstantis jau tampa tiesa. Tai mes iš tikrųjų priemam tiesą tos faktus, kurie nėra tiesa jokia. Nes mums tūkstantį kartų pakartoja melą ir mes dabar vadovaujame. Sakau, mes prarandam tapatumą, mes prarandam čia taip lyg taip tau pasakytų, kad tavo gyvenimas prasidėjo nuo tada, kada Sovietų sąjunga, arba nuo tada, kada Europos sąjunga susikūrė, arba nuo tada, kada Lietuvos. Ne, kažkada tai visą laiką kažkas tai buvo. Ir kol tu nežinosi, nu tu pavyzdžiui, turi vaikų ir tau sako, ne, tavo gyvenimas prasidėjo nuo 1900 kokių tenai 57 metų. O vaikai tai gimė prieš 57. Ir va tada prasideda nesusipratimai. Tada tau neaišku, nei kas ta erdvė, kurioje tu esi, nei kas tu esi. Nes mes esame iš vienos pusės aš kaip asmo, ir aš kaip bendruomenės dalis, aš kaip tautos dalis, ir tauta kaip valstybės dalis kažkokios tai. Ir jeigu šitų mes dalykų aiškiai, paprastai, suprantama kalba neišsidėliosim sau, tai bus mistika, kas yra iš lotynų ten kalbos ar graikų išvertus yra debesis kažkokie tai. Tai kartais galbūt aš tokius žodžius išsireiškimus žemaitiškus pavartosiu, nes aš pats žemaitis ir beje Panevėžys geografiškai netgi priklauso Žemaitijo žemėm. Va, čia tai vat irgi įdomu, nors visada iš tikrųjų buvo... Iki pat 1795, iki kol carinė Rusija neokupavo, tai buvo Žemaitijos dalis. Pasirodome žemaičių. Jo, čia aš kalbu vėl istorinę prasme. Tai vat dažnai mums sako tiesą, kuri yra, nu, toks yra žemaitiškas posakis. Myžant akių ir sako, kad šilt slytų slyn. Tai taip sakant, iš tikrųjų, joks ten nelietus. Lyja, tai vat ir taip su to mūsų tapatumu. Mes bandėm atkurti tą valstybę, kuri vadinasi Lietuvos didžioji. Tai yra mūsų tapatumo dalis. Ir jinai yra labai ilga. Tai vat būtent tą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpį aš ir galvoju. Nes be tų problemų, kurios, sakykime, jeigu ten tave vaikystėje labai stipriai mušia, mokykloje, pavyzdžiui, tavo draugai, tu didžiulė tikimybė, kad tapsi policininku. Nes policininku būdamas tu gali mušti kitus. Jo, ir tada, jeigu tu tą išmėsi faktą iš savo gyvenimo, tada tu tapsi žiaurus labai. Ir laiko klausimas, kada tave irgi iš policijos išmės dėl to žiaurumo besaikio. Arba iš armijos, sakykim, kur irgi tokios pat problemos. Tai vat mūsų, kaip aš asmuo, kaip aš bendruomenė ir kaip mes tauta, yra taškai sudėdami. Ir apie tos taškus mūsų kaip tautos labai mažai kalbama. Ir dažniausiai išryškami tie taškai, kurie mums iš viso niekam nereikalingi yra. Nes tai neliečia mūsų asmeniškai. Tų taškų, pavyzdžiui, yra vadinamas Stokholmo sindromas toksai. Labai baisi liga, iš tikrųjų, bet jinai yra proto lygija. Ir pasireiškia tom, kad 70 metų pradžioj Švedijai, Stokholme, teroristai užėmė ambasadą vieną. Ir jie laipaėmė įkaitais, ten iškėlė kažkokius tai reikalavimus, visus darbuotojus. Po dviejų savaičių tie darbuotojai susidraugavo su teroristais. Ir kai pradėjo šaudyti tos teroristus, ten atvykę jų išlaisvinti gelbėtojai, jie verkė dėl tų teroristų, jie prisirišo, jie nebegalėjo be jų gyventi. Ir labai yra geras kitas dar pavyzdys apie Staliną. Kai Stalino paklausė, o vat kas yra vergas? Kas yra vergas? Nu, sako, žurnalistai. Sako, atneškit vištą. Sako, jau turbūt paruošęs buvo, gal ir klausimai ir viską. Sako, atneškit vištą. Atneša vištą. O dabar sako, nulupkit. Plunksnas visas. Nu, ištraukė tas plunksnas. Ir višta pradėjo glaustis prie to, kuris ištraukė tas plunksnas jai, visas. Ir sako, va matot, kuo labiau lupi, tuo labiau glaudžias, nes šalta. Tai vat, šiai dienai mes esam labai panašus mūsų sąmonę, mūsų valstybės, mūsų tapatumą, labai panašus į tą vištą, kuri yra išpešiota, išdraskyta ir mes glaudžiamės, nežinom net prie ko, nežinom net kas mes tokie esam, didžiaja dalim, žemaičiai, aukštaičiai dar, bet tai visa yra tik tai kažkokia tai dalis dar didesnės tikrovės, į kurios mes dalis esam ir kur per mokesčius mes tą tikrovę iš tikrųjų išlaikom. Tai vat kokią tikrovę mes norim išlaikyti, jeigu žinosim labai aiškiai, tada galėsim ir kontroliuoti tos pinigus kažkiek tai. Nu, aiškus, gali ten atsakomybės paprašyti, kad jie įvestų tiems visiems.
Ir kitaip, tai va, ir todėl yra svarbu tas plunksnas atgal į tą vištą sudėliuoti, atgal patys klausytai, kurie čia girdi mūsų pokalbis, mano supratimu turėtų aktyviau galbūt įsijungti, papasakoti tos įvykius, nes tai yra istorija. Ir jeigu mes pamiršim va tą tašką, kuriame mus išprievartavo, o mes buvom labai daug prievartavami, tai prasme buvo Sovietų sąjunga, mes nejaučiam, kaip sakykim, per tas paskolas, šiai dienai mes vėl esam prievartaujami, per bankinės paskolas. Nes matom, kad žmonės nebeturi už ką atiduoti vėliau pinigų ir pasirenka išvykimą iš mūsų krašto. Tai ir vadinasi tai arba nu, vėl kažkas tai netvarkoja. Yra vėl ta prievarta, sakykim, netruko tik sovietmečių. Tai yra nuo 1900, ten sakykim, kokių 40 iki 1991 metų. Irgi prievarta visai dar nesiniai žmonės šaudė pas mus su tankais traiškė. Visi jo beveik pamiršom, bet tai buvo prievartas aktas, kurį mes labai skaudžiai visi išgyvenom. Ir to nebenorim jau pripažinti ir matyti. Ir kiti taškai, tai va carinė, pavyzdžiui, imperija. Carinė imperija mus buvo okupavusi ilgiau negu sovietų imperija. Ir net žiauriau buvo, žiauresnė buvo iki to, kad net buvo uždrausta kalbėti lietuviškai. Mes šitą jau pamiršome. Tai yra prievartos aktai atlikti tautai ir nematomai tai įtakoja mūsų elgesį. Pavyzdžiui, jeigu iki karo, labai teko su daug senai pagyvenusių žmonių kalbėti, jeigu iki karo buvo tos vadinamos smuklės, kur ten išgerdavo ir smukdavo žmonės. Ir buvo karčiamos, kur iš tikrųjų išvesdavo visą bendruomenę, gimtadienius, vestuves, visi rinkdavos, bet ten negerdavo niekas. Ten jeigu būdavo vienas stikliukas tenai per vakarą, tai jau viskas. Eidavo visi bendrauti. Žiūrėkim, po karo staiga nebebendraujam. Staiga visi užsidarė savo daugia bučių kalėjimų kamerose ir ten švenčia gimtadienius, bijo, nes paragaus, staiga iškeiks kokį kolūkio pirmininką, arba dar ką nors pasakys, kad jam tas patiko, kuris buvo pasirodo po to banditų įvardintas, arba priešingai šiai dienai. Ir žiūrėk, ir va taip gavos, kad visi žmonės pradėjo užsidarinėti. Tai iš esmės sugriauta bendruomenių, sugriautų bendruomenių metas, sugriauta sąmonės, sugriauta tapatumo klausimas, atsispindi šiai dienai mūsų santykiuose. Dėl to ant kaimyno yra patogiau apspjauti, nes tada tu įsiteiksi okupantui. Bet tai yra ne... Ir tada tu vadinasi, o, čia tai ir geras, jeigu tu spjaudai. Bet tai yra psichinio sutrikimo. Tai va to pačio Stokholmo sindromo vadinamo. Išliekamieji reiškiniai, kur tu prisiriši prie taškų, kurie yra būdingi zonai gyvenantiems, kalėjime gyvenantiems. Tai yra vystymas psichikos, kuri, taip sakant, yra sutrikimas, o ne neįprastas ir normalus elgesys. Ir mes to sutrikimu sutapatinam su savo tapatumu. Ir jau tai yra nesąmonė, jau tai yra didžiulis psichologų darbas turėtų būti apibrėžiant tos tautos lygyje sutrikimus, kurie yra tiesiog kalėjimo sutrikimai. Ir mūsų tauta, pavyzdžiui, kadangi aš vėl radau senus šaltinius, ir mes eisim iki pat 2009, iki pirmo susidūrimo, to, sakykim, pirmo, vadinamo, paminėjimo istorinėse šaltiniuose, tai čia todėl daug ir laidų, nes irgi tas pirmas susidūrimas pas mūsų surištas su mirtimis, kad kažkas tai atėjo į mūsų žemę, iš kitos žemės, ta prasme, taip kaip politrukai galbūt kažkokie, tai iš Sovietų sąjungos politrukai jie nešė šviesę ateitį ir komunizmą, tai lygiai taip pat iš Romos imperijos atėjo poro misionierių ar keletą, kur irgi šviesę ateitį nešė, bet susidūrė su to, kad pas mūsų žemė įstatymai veikia. Jau tuo metu įstatymai funkcionavo ir už kažkokių tai vietinių įstatymų greičiausiai pažeidimus jos, bet tai įstatymai jau veikia. Vadinasi, valstybingumas buvo. Irgi buvo, jeigu įstatymai veikia ir už tos pažeidimus, jos susirinkę svarstė tenai. Tai va, iki tų laikų, tai beveik 1000 metų, mes šiandien ir pravažiuosim. Ir tai yra tie skaudus taškai, kurie ir sukūrė tą žiaurę tikrovę. Žiaurį tikrovę tom, kad klausimas, jeigu mes neatrasim savo tapatumo, klausimas, ar mes išliksim artimiausių 50 metų bėgį. Ir mes visi šiai dienai kūrėm tai. Ir nuo to, kaip mes kursime, kiekvienas asmeniškai, arba mes vieną gražią dieną tą mirties guolyje jau pasižiūrėsim ir pamatysim, kaip mūsų vaikai turi tą gyvenimą, kuri jo džiaugiasi, o ne tą gyvenimą, kurios pjaudo ir sako, kas per tėvai, nes kas išaugino šiai dienai, sakykim, tos vaikus, kurie bijo vakarėje prieimų tų eiti žmonės, arba bijo vakarais į gatvės, net to šitariu išeiti kai kurie, nes nuo 9 ar 10 susirenka tam tikros gau, bet kas išaugino tos vaikus? Tai kas ją keikia jaunoje kartą, tai turi prisiminti, kas jos išaugino, kas davė jiems pavyzdžius. Ir va tai yra
Džiauri tikrovė, kurią mes, manau, ištirsim. Turėtume ištirti, iš tikrųjų, berods suskaičiavimą 14 laidų, ar ne? Ciklas bus... Maždaug turėtų būti 14 laidų iš viso. Jokie. Ir galbūt atskirai tinklą pagal klausytojų pageidavimus, galbūt tam tikrus faktus išryš, galbūt patys faktų įdomesnių pateiks. Nes sakau, mes dabar visi klausytojai kartu, mes kuriam šitą istoriją, šias laidas kartu. Ne tai, kad mes dviesi atsisėdė, bet jūs, nes jūsų pinigai dalyvavo valstybės, jūsų pinigai dalyvavo tose sekundės bankuose, jūsų ten dalyvavo plasmasės biznėje, žinau, čia visas panevežys beveik ant jos pastatytas. Vienas mikrorajonas beveik ir pastatytas iš tikrųjų. Namai. Iš tikrųjų, dar kartą noriu priminti, kad būtinai klausytojai dalyvautų įsijungti į pokalbį ir manau ir pačiam Aivarui būtų jums įdomu irgi padiskutuoti kartu su klausytojais. Tai šiandien mes tik tai taip įvadinę laidą turime, o jau kitą penktadienį nuo 14 valandos žiūri tikrovę ir lauksime tikrai turbūt skambučių ir tiesioginį eterį. Nepabijosime, kaip sakant, aštriai padiskutuoti. Be abejo, nes, pavyzdžiui, vėl daug kas mažai žino, kad ir, pavyzdžiui, ir Penės mūšis toksai buvo 1300 metų, ten vidury, sakykime, plus minus ten 10 metų. Bet Gediminas buvo išrinktas visos Rusijos caru. Lyg tai ir svarbus klausimas mums būtų. Lyg tai ir nesvarbus, bet tapatumo klausime nepaprastai svarbus, nes tada išaiškėja, kad 300 metų, pavyzdžiui, daugiau gal negu 300 metų, mes valdėm Rusiją. Ne, o Rusija mus valdė su carinė okupacija, su sovietinė okupacija, tik apie 220 kažkur, 230 aš kiek. Vadinasi, mes Rusiją valdėm šiek tiek ilgiau. Ir vėl iš kitos pusės yra nepakaltinamas tas, kuris neprisijama atsakomybės kažkokios. Tai, pavyzdžiui, jeigu aš atėjau išdaužiau kaimynų į langus ar dar ten kažką, tai ir neprisijama atsakomybės, tai aš esu arba jau toksai, kuri pataisos darbų, arba į vienuolyną kokį gal išsiųsti reikėtų, nes ten pataisos darbuose dažniausiai žmonės degeneruoja labiau negu kad regeneruoja, prikelia naujam gyvenimui, o dažniausiai palaidoja ten, sakykim taip. Tai vat irgi yra dalykai, kur mes turime suvokti, kodėl kas ir vyko. Kodėl po to, pavyzdžiui, buvo iš jų pusės, nes mes ten, sakykime, susidėję galbūt su Lenkais kažkurio tai metu, uždraudėm ten pravoslavams, ortodoksams, kai Lietuva buvo Lietuvos be Lenkijos kažkuri tai labai tolerantiška valstybė, kur visos tautos Europos Sąjungoje tuo metu, kuri vadino Šventoji Romos imperija, nebuvo tokių įstatymų, kur, sakykime, būtų ir pravoslavai, ir ortodoksai, ir islamo išpažinėjai, ir kokie nors induistai, ir dar balą žino, kas toleruojami. Ja, tiesiog būdavo inkvizicija, kuri jas visus su visą tą jų bendruomenę sudegindavo paprasčiausiai, jeigu jie nepriimdavo tikroje tikėjai. O pas mus visą tai buvo. Ir be abejo, ir po to be abejo, pas mus irgi atėjo ta Romos imperija ir irgi Šventoji Romos imperija ir be abejo mes įvedam ir inkviziciją ir beveik ilgiausiai Europoje išliko tos bylos, vedamas dar Valančius berods įveda skaičių 1808 ar 9 metais, paskutinė bausmė raganai, kur močiutę pagavo renkančią žolės, nes gydyt buvo galim tik tai bažnyčiai, tai tą močiutę pagavo už tai, kadangi ne bažnyčiai gydė, o su žoleliam, tai ją ne mirties bausmė nubaudė, o nuplakė tiesiog. Nu, kas jai ten ištiko, numirė, nenumirė, nuo to nuplakimo jau neaišku, bet iki tol, paskutinė berods mirties 1700 kažkur tai ar 70-ais ar 73-ais, pamiršau, dar Lietuva buvo irgi įvykdyta tokia paskutinė jau, bent jau bylose, kurias aš mačiau, Norbertas Vėlius yra surinkęs, tai vat mes pamiršom, kad mus prievartavo iš tikrųjų ilgai, nes inkvizicija irgi buvo prievartos aparatas, tai mes sudėvinam tam tikrus dalykus, kurie iš tikrųjų yra velniški, sakykime, tai paprastai. Tai ir po to, kai tu, kaip aš minėjau, kodėl tu be kojų, kodėl tu be rankų, ir tu nesuvoki, kad tu dar vaikų net turi kažkokių, tai kur ten, sakykime, Ukraina su mumis surišta, kur Baltarusija. Tai vat istoriškai esu aš kaip asmo, kuris išnyksta, sakykime, greitai. Po to yra bendruomenė, kuri gal ilgiau išsilaiko, bet kuri visiškai priklauso nuo to, kaip valstybė arba tauta, sakykime, tauta galbūt. Tauta yra ilgesnis darinys negu valstybingumas. Galime iš to pasižiūrėti, kad, pavyzdžiui, valstybingumo mes neturėjom, bet tauta turėjom ilgą laiką. Tai valstybingumas yra politinis kažkoks tai darinys, kuris kontroliuoja tautą, bet tauta iš tikrųjų yra tas darinys, kuris kontroliuoja politiką. Jo, ir jeigu mes šitą nesuvoksime, savęs kaip tautos darinio, kaip vientiso, kur iš esmės mes esame
kaip laivas ir kiekvienas tame laive yra ne buriuotojas, net ne irkluotojas, o lenta. Ir ta lenta, jeigu pasako man nusispjaut, jis taiga net nemato, kaip tampa kitos didesnės sistemos dalimi. Ir tada rezultatai, vat, pavyzdžiui, statistikos duomenys. 300% Lietuvos gyventojų tenka čia, sakykime, 2009 kad ir duomenimis, ar ne, tarp 1990 ir 2009 nusikalstamumai, žmogžudystės, vagystės, sukčiavimai, plėšimai ir kita, išaugo 14 kartų tiesiog, keliolika, dingusių žmonių iki 2000, kasmet vidutiniškai, kasmet vis iki 1300. Vėl, jeigu pasižiūrėsime būtų statybą, tarp 1970 ir 1984 Vilniuje pastatyta vien 80 tūkstančių būtų, tai yra po 15 kasdien. 85-ais 19 tūkstančių būtų. 91-ais, 97-ais nevyko jokių statybų. 2001-ais 1750 būtų. Galiausiai 2009-ais apie 47. Čia tas bumas buvo ir staiga tie būtai pasirodo iš jūsų iš popieriaus pastatyti ir griūna. Arba vėl savižudybių skaičius, emigracijos skaičius. Ir visą mirtingumas pagaliau, mirtingumas didėja, mažėja, tai yra metų skaičius, jau vyrų ten vidutiniškai mirtingumas berods apie 65 ar 63 metai, 65. 65 berods. O į pensiją kada išeina? 63 gal su pusė, ar ne? Nu, tai vienas visą gyvenimą moka pinigus ir pasinaudoja tik tai 2 metus ir miršta. Bet tai atspindi visą tą gyvenimo kokybę. Ir vat jeigu tu nesuvoki, kad tu esi tik tai lenta šitam statiniu, kuris vadinas laivas valstybė, o net ne irkluotojas, bet visi mes tik kartu susitarę, tik kartu išsiaiškinę, kas mes tokie esam, kodėl mes tokie esam, tą tikrovę suvokę mes galim pasakyti, kad mūsų tauta išliks, nes priešingų atveju žiauri tikrovė, mes esame nykstantis reiškinys ir išnyksim, ir išliks tik istorija, ir tik šitokios laidos. Arba kaip minėjote pačioje pradžioje pokalbio, žemė liks ar ne, mūsų nebebus šitoje. Žemė bet kuriuo atveju liks, net jeigu ir žmonijos neliks, vis tiek žemė liks. Bet, nes, nu, įrodo gamtos kateklizmai, nesvarbu kokio dydžio, vis tiek žemė išlieka. Taigi, iš tikrųjų labai gaila, tačiau šiandien mūsų laikas, kaip ir žiūriu, pagal laikrodį jau baigėsi, mes susigirdėsime su Aivaru, kaip ir sakiau jau. Kita penktadienį, 22 balandžio, nuo 14 valandos, diskutuosime laidų cikle Žiauri tikrovė apie 92 ir 93 metus. 94, 92. Tai visiškai netolima praeitis. Ekonominio, jo, sakykime, kaip laivų atsisakėm, kaip kolūkius visus uždarėm, kaip privačių bankų pristeigėm, paskolų. Manau, daug kas prisimena, iš tikrųjų. Jo, ir būtų gerai, kad klausytojai tiesiog jau iš anksto gal jums netgi atsiųstų. Aš pakartosiu, jeigu ką, klausytojai, muzika@pulsas.lt galite siųsti šį elektroninį paštą ar klausimus, ar pastebėjimus. Apie sekančią laidą ar savo faktus tiesiog, vat, kurie dalyvavo tose bankuose, galbūt net kas iš akcininkų norės pagaliau prieš mirtį pasakyti ir mirti su švaria sąžinė, va šita laida galbūt suteiks galimybę jam pasakyti, kodėl jis tai padarė. Bet kokia atveju, jeigu kas, tai anonimiškumą garantuojame. Jo. Tiesiog. Dėkui, Aivarui, šiandien, o mes susigirdėsime kitą penktadienį ir gero savaitgalio. Ačiū.